Sveiki gyvi. Štai 20-ųjų metų Liepa, visi metai prabėgo ir mes su Andrium sėdim čia studijoje, jau žinodami, kad čia šitoje studijoje galima filmuotis. Prieš metus vaikščiojom čia aplinkui ir aš galvojau, kad čia kokios nors garsios pasaulio studijos galbūt, studijas įkūrė kokios nors žiniasklaidos kompanijos. O pasirodo ir mes čia. Paprasti lietuvaičiai, galima susėsti. Iš tilta galiu. Ir pakalbėti šitoj profesionalioje studijoje. Tai, Andriau, kaip tu jautiesi po metų? Čia tau greitai viskas prabėgo? Ar atsibodo jau šiek tiek? Kur tau įdomiau? Ar nacionaliniai politikoje? Ar čia? Aš tai prisipažinsiu dar šituos metus vis vieną akim užmetu į tą nacionalinės politikos lauką, visą laiką turbūt užmėsim, bet ten adrenalino man tai šiek tiek daugiau, o kaip tau? Nu, ačiū, Rasa, jo, sveiki gyvi, iš tikrųjų čia tokia, turbūt mūsų speciali laida, metų proga, ir ypač, kad, na, čia baigėsi sesija, darbai, grįšim čia tik tai rugpjūčio pabaigoj, tai galim tos metus apžvelgti. Na, man adrenalino iš tikrųjų čia buvo pakankamai daug, na, tokio gal net tokio lietuviško, kaip Lietuvos. Tu matai, be adrenalino apskritai nemoki gyventi jau nuo sąjūdžio laikų. Bet iš tikrųjų veiklos čia, nu, mes jau ne vieną kartą gal tą sakėm, kad čia veiklos gali susirasti tikrai tiek, kad... Net per karantiną. Jo, net per karantiną ir jau nebespėjai. Tai čia vienas dalykas. Na, antras dalykas iš tikrųjų, kad... Nu, per tą laiką mes čia daug, kad kaip tu pradėjai čia nuo bokso, tai aš prisimenu savo pirmos dienos įspūdžius, kaip aš iš šito, kaip vadinau, Babilono bokso, niekaip negalėjau rasti, kaip išeiti laukti. tai aš prisipažinsiu, buvau pasiklydus pirmą savaitę, kai atvažiavom nuo viešbučio, nors čia visai netoli, netą gatvę nukeliavus. Ir aplink parlamentą čia kažkur pasiklydau ir nežinau, kur eiti, tai ačiū Dievui, kad mūsų Giedrė, mūsų padėjėja mane išgelbėjo. Nu, tai pirmas pasiekimas, kad jau dabar jau čia bent jau, taip sakant, koridorius, kabinetus galim surasti. Bet, nu, tai... Nu, tas, ne tik tiek, nebūt toks kuklus. Tai tas čia yra, nu, taip sakant, toksai fizinio gyvenimo dalykai. Bet kartu, man atrodo, labai, ką aš bent taip jaučiu, kad, na, per tuos metus iš tikrųjų pradėjom čia geriau susigaudyti ir tos, taip sakant, na, politikos... jeigu taip vadinti, gamybos procesuose. Ir, na, nu, kaip aš vis atsakau, yra ta lietuviška patarlė labai, labai, taip sakant, viską paaiškinanti nešventieji puodus lygą. Tai... Aš dar vis galvoju, kad man dar toli iki to nu, puodų lipdymo. Jo, tai tas tolumas matai, nu, kad aš tik tai priminsiu vieną iš tavo darbų ir... Nu, tai aš ir pat, nu, gerai. Nesikuklink, reiškia, O ta garsioji rezoliucija dėl Molotovo-Ribbentropo pakto gimusi tavo ir mūsų mantės ten kompiuteriuose. Tai, nu, iš tikrųjų yra tas rezultatas, kuris jau pagal tai, kiek Kremlius ir Putinas yra dėl to susinervinę ir supykę, ir kaip Putinas tapo istoriku. Nu, tai yra rezultatas, kuri, taip sakant, jau gali prilyginti prie to taip. Šventųjų lygmens. Aš nežinau, ar tai nebus apskritai pagrindinis darbas per visus 5 metus. Per anksti padarė. Ar įmanoma pasiekti tokių rezultatų ateityje šitokiu būdu, nes iš tikrųjų ta rezoliucija ir mes ir negalvojom, kad ir pasieksim to rezultato iš pat pradžių. Nežinojom nei tų procedūrų, bet jinai dabar tapo tokiu skydu. Mums patiem netikėtai, reikia prisipažinti, istorinio karo fronte, gi mes negalvojom, kaip čia bus, kaip čia viskas atrodys. Ir jinai dabar tapo iš tikrųjų labai svarbiu kertiniu akmeniu, kurio nevalia judinti ir dėl to labai atsargiai reikia ir ateity žiūrėti su kokiom nors naujom iniciatyvom. Va paskui ir tą atminties grupę įkūrėm ir dabar šiom dienom, va per paskutinę šitą sesiją, naujas specialus komitetas yra įkurtas. Dėl labai sunkių pavadinimo užsienio šalių kišimosi į Europos Sąjungos šalių demokratinius procesus, įskaitant dezinformaciją, specialusis komitetas. Tai va čia galima bus tęsti tuos pačius darbus ir su tavo pagalba, aš ten esu narė, bet vis tiek bendrai dirbsim. Andriau, jeigu dar apie tą rezoliuciją jau čia daug esam kalbėję, mano toks klausimas yra ir Lietuvoje girdžiu keliant, ir Europoje visur yra, ir iš tų euroskeptikų, ir ne tik. Skeptiškai žiūri žmonės į Europos parlamentą. Nelabai žino, ką mes čia darom, kam jis reikalingas. Nu, vat Europos komisija, aišku, darė, padarė, vadovai susirenka, daug žiniasklaidai būna informacijos, vadovų tarybos posėdžiai. O Europos parlamentas, nu ką jūs ten veikiat?
pinigai nemažai išleidžiami, bet kokia reikšmė to Europos parlamento? Ar tu pagilinai žinias, ar tau sustiprinai įspūdį, kad čia yra reikalinga institucija, o gal nusivyliai? Na, man, iš tikrųjų, tai gal toks specifinė, aš ką matau ir kas man jau kurį laiką rūpėjo, dar ir prieš čia būnant išrinktų. Nu, Europos parlamentas iš tikrųjų yra tokia vieta, kur Europos, taip sakant, politika yra daroma politika. Tai yra, aišku, daug dalykų tokių, na, sakykime, reglamentinių ir įvairių tenai direktyvų svarstymai ir derybos, tu tenai esi Afrikos dabar didžioji specialistė, tų milijardų, reiškia, endyčiai ir taip toliau, tai čia vienas procesas yra. Bet kitas dalykas, kas man pasirodė svarbu ir ypač va tose srityse, kur mes, na, turbūt turim tam tikros specifinės patirties ir galim, taip sakant, savo tą patirtį bandyti realizuoti, tai iš tikrųjų yra galimybė įtakoti politikos tam tikrą formavimą. Paraleliai dirbant. Jo, visiškai, taip sakant, ne tik va tuos senai formalius dalykus darant, bet dirbant paraleliai, ką mes čia įkūrėm ir keletą įvairių tokių forumų, ir apie rytų partnerystę, ir apie europietiškos Rusijos ateitį. Va čia šitom dienom, kaip tik čia dabar Baltarusija, vienas iš mūsų tokių temų. Tai, na, ką aš ir bandau ir Lietuvos perduoti, taip sakant, visą laiką bandau tą raginti daryti, ir Lietuvos valdžios dabartinės struktūras, kad iš tikrųjų, na, tą Europos politiką mes labai dažnai priimam kaip tam tikrą nepakeičiamą duotybę. Taip sakant, vat yra kažkokios tai direktyvos, yra kažkokios tai nuostatos, ar tai būtų grinai ekonominės, ar tai būtų geopolitinės, apie tą pačią rytų partnerystę, ir mes jau tada tam, taip sakant, kažkur suformuotam farvaterį, bandom ten tik tai, taip sakant, pasroviui plaukti. Bet ar netrodo, kad mes irgi tada tokios liktai savose sultise verdam? Kiek pavyko įtraukti, va čia labai svarbus dalykas, mes dar prieš rinkimus sakėm, kad bandysim telkti, ieškoti žmonių, pagal taip pat mąstančių iš kitų politinių grupių. Aš kai į tave žiūriu, tai man atrodo, tu jau labai įsitinklinai į tą rytų partnerystės ir Rusijos turbūt klausimą ir mes kartu, kad turim jau žmonių, kurie panašiai masto, suradom. Jo, tai tas iš tikrųjų čia turbūt vienas iš svarbesnių dalykų, kad tu šiandien liktum toks vienišas ir kažką tai donkichotiškai, taip sakant, bandantis čia kalbėti. Tai tas tokių žmonių tinklas tikrai jisai būrės ir ne tik tai iš tų pačių mūsų, taip sakant, centrinės Europos kaimynų, bet yra ir labai puikių vokiečių ir ispanų gali atrasti, taip sakant, su kuriais galima tikrai tą vagą plėsti. Na, dar svarbu yra tai, kad per šitą laiką iš tikrųjų ir atradom daug, na, žmonių, su kuriais dirbam kartu įvairiose kitose institucijose. Ir komisijoje, ir išorės tarnyboje, ir pačioje taryboje, tai tie darbai iš tikrųjų, jie yra svarbus, jie reikalauja laiko, jie reikalauja, taip sakant, investuoti tai savo visą resursus. Tai čia yra vienas rytis. Na, iš kitos pusės iš tikrųjų yra daug dalykų, tokių bendrų dalykų, bet kur mes irgi galim garsiai, taip sakant, formuotam tikras nuostatas. Na, va čia vienas dalykas, kas per šitos metus įvyko, tai taip liaudiškai tariant, labai aiškiai pamatėm, kad reikia mums tapti, nu, ne tai, kad tapti, bet reikia suprasti tai, ką galim pavadinti žaliąją darbotvarkę arba klimato kaitos darbotvarkę. Lietuvoje tai tas nėra labai aktualu. Jo, tai tas Lietuvoje nėra aktualu. Kol nepajudino ūkininkų su vyriausybės programa, kur ten kai ką karpo, kerta, balėpia dary daugiau. Tai ta tema čia iš tikrųjų, tu pajunti, kad jin yra tikrai dominuojanti, svarbi tema. Tam tada reikia, tu pats turi, taip sakant, joje pradėti žymiai geriau susivokti. Nu, ir aš tada pradedu žiūrėti, kad tai, ką mes čia pradedam siūlyti ir apie vadinama CO2, taip sakant, išsiurbimą iš atmosferos, kas kitur pasaulyje jau yra daroma, Europoje dar mažai. Staiga mes vėl čia matom, kad galim, galim, taip sakant, nuskambėti šviežiau. Ja. Bet žiūrėk, Andriau, šiaip tai, jeigu manęs paklaustum apie reikšmę Europos parlamento, ar jis reikšmingas ar ne, aš prisipažinsiu, nebuvau. Kadangi NATO dirbau daugiau kontekste, tai nebuvau įsigilinusi Europos parlamento darbą, jo reikšmę. Man irgi atrodė, kad čia tokia labai griozdiška institucija, kurioje nežinau, ar verta tiek pinigų leisti valstybių narių. Gal taip griežtai negalvojau, bet buvo tokių minčių, bet vis dėlto yra vienas niuansas, kuris labai svarbus šiuolaikiniam pasauliui ir daug yra kalbama apie demokratijos tokį
nuosmukį arba bent jau tokį kluptelėjimą pasaulyje, randasi daug tokių noro diktatoriškais metodais valdyti. Ir Europos parlamentas vis dėlto yra demokratijos, kas yra labai sunkiai gal apčiuopiama daliai žmonių, kas tai yra per daiktas. Demokratijos tokia, kaip sako, šventovė, demokratijos bastionas, kur yra iš tikrųjų greitai reaguojama apskritai į tokius dalykus. Ir man va čia labai svarbus yra šitas kampas, ką mes vien būdami šitam parlamente ir bandydami krūtėti, judėti, manau, irgi įsijungiam iš Lietuvos į tą bendrą gynybą demokratijos. Tai tas tikrai yra svarbu ir na, prasideda dabar, pavyzdžiui, tokia čia jau suplanuota 2 metų turbūt diskusija apie Europos Sąjungos ateitį. Tai vienas iš klausimų yra visą laiką, kaip stiprinti Europos Sąjungos viduj demokratiją. Taip. Tai kito kelio nėra, kaip tik stiprinti parlamento vaidmenį. Būtent. Tai tas vaidmo čia toks yra, lyginant su, sakykime, nacionalinių valstybių parlamentų vaidmeniu, jis yra mažesnis. Bet niekas mums negali uždrausti kelti klausimą, o kodėl jo nepadidinti, nesustiprinti. Tai vienas dalykas šito parlamento, bet kitas dalykas ir Lietuvai tai labai aktualu. Per, pavyzdžiui, šitos paskutinius 4 metus prie šitos valdžios matėm labai daug parlamentinės demokratijos, tokio erozijos dalykų ir apskritai demokratijos klausimas nėra duotybė. Lietuvoj. Nors mes 30-metį minim kovo 11-osios, bet aš dabar kartais su dideliu tokiu rūpesčiu pamatau, kad ir toliau reikia daryti ir stovėti toj sargyboj. Bet žinai, jau viskas. Mūsų šios dienos pokalbis labai trumpas. Laikas tai baigėsi. Ačiū, klausykit visiems ir tau, Rasa, ačiū už tos pokalbius. Aš ir tau dėkoju ir labai dėkoju žmonėm, kurie kantriai žiūrėjo. Buvo tokių, kurie jau pasimetė žiūrėti, bet labai noriu padėkoti visiems, kur jautėm tą paramą ir dėmesį per šitos metus iš mūsų rinkėjų, tie, kurie rinko, nes be to, žinokit, labai sunku, čia labai gali pasijusti greitai beorėje ir dviej ir atrodyti nereikalingų visiškai. O mes norim būti reikalingais. Tai grįšim rugsėjo mėnesį. Taip, iki dabar jau pertrauka.